pirštukai, nykštys, smaližius, didysis, bevardis ir mažylis. Gražiai gyveno broliukai, visur kartu ėjo, kartu žaidė, kartu pramogavo. Tačiau vieną dieną mažylis norėjo žaisti vieną žaidimą. Didysis svajojo eiti pasivaikščioti, o nykštys buvo linkęs dieną praleisti ir sėdamas. Ir niekaip pirštukai negalėjo susitarti, nei vienas nebuvo linkęs nusileisti. Ginčiuosi pirštukai ginčiuosi, kol galiu gale taip susipyko, kad nebenorėjo nei kartu žaisti, nei šnekėtis, nei matyti vieni kitų. Ir net gyventi kartu nebenorėjo, nusprendė atsiskirti, kad kiekvienas galėtų veikti tą, ką nori. Kaip tarė, taip ir padarė. Susipykę broliai atsiskyrė vieni nuo kitų ir nuėjo savais keliais.